visi kalba apie tai, kad na, tu šokai aukščiau bambos staigmeną pateikė, ar ne? Ką pati manai, tau pirmas tokio rango čempionatas? Na taip, bet čia staigmena buvo pateikta visiems kitiem, aš pavyzdžiui tikėjausi. Tikrai tikėjausi ir tikėjau ir būtent savo tikslą pasiekiau, su savo koja trečios vietos ir norėjau. Deja, nusiteikti antrai nepavyko jau, bet aš esu patenkinta tikrai. Kas su koja negerai? Raiščiai nutrūkė. Kada jie buvo nutrūkę? Jie įplyšo per Lietuvos čempionatą, po to dar kartą įplyšo per pirmą rinktinės treniruotę ir tą pačią treniruotę, kai nuplyšo Imbrui. Achilas lygiai taip pat nuplyšo man galutinai visai irgi kelio. Bet tu čia bedalyvavai, tai reiškia, nebuvo tokia baisi ta trauma? Nu kaip, subintavo koja, kiek ten įmanoma buvo ir nu kaip, dalyvavau, įmanoma tikrai dalyvauti, kaip man matosi. Nežinau, ar čia daugiau noro reikia, ar tiesiog kažkaip įsivaizduot, kad nėra tos traumos, nežinau, tiesiog. Ar buvo realu pusfinalį laimėti? Buvo, bet dabar aš galiu pasakyti, kad buvo, nes realiai noro pritrūko, tikrai. Gailiuosi, kad neužsinorėjau, bet sakau, aš važiavau paimti medalį. Ir tas medalis, sakau, aš būtent dėl tos traumos daug nesitikėjau ir padariau klaidą. Reikėjo tikėtis daugiau, būčiau daugiau tikėjusius, būtų didesnis pasiekimus. Tavo pirmas pasaulio čempionatas jau saugusi, o Europos čempionatuose buvai? Vieną kartą dalyvavau. Realiai man pirmi metai saugusi, kaip antri. Tai va, Europoje nepasisekė, vieną kovą laimėjau, vieną pralaimėjau dėl taktikos, kurią dabar iš tikrųjų ištaisiau, manau, palyginus tikrai ir tikrai prisidėjo pliusas. Tačiau patirties to, kad tiesiog vadovau su metais, iš tikiuosi tikrai gerų rezultatų. Bet skirtumas kovoti jaunimo varžybos ir saugusių yra, ar to skirtumo labai nepajutai? Jaunimo čempionato dalyvės jos, kaip pačios be patirties yra irgi lygiai taip pat, todėl yra šiek tiek galima kažką daugiau pagalvoti, mąstyti, o vat saugusiuose tai kaip tie smūgiai realesni yra, tad prasme stipresni, o visa kita, nėra labai kažkas tokio. Savo priekaištų turi po šiandienos, ar? Aišku, čia būtų jėkinga, jeigu neturėčiau. Taip, tai visiškai neišpildžiau to, ko treniravausi. Bet tiesiog pavyko per ištvermę, per taktiką galbūt šiek tiek, nežinau, tiesiog priekaištų visada yra po varžybų, visada. Ir tuo labiau didžiausias priekaištas dėl tos antros vietos yra, kad neišplėšiau. Kad pūdink save kaip kovotą, koks tavo stilius yra, kokia tavo stipriosios tavo pusės yra? Kaip mano stipriosios pusės, tai jau rankos pagarsėja per visur. O taip, ką aš žinau, aš stengiuosi tiesiog apžaist kažkiek varžovę, stengtis, stengiuos daugiau judėti ant tatamio, nes kai buvo visiškai statinė mano ta ir trajektorija, ir teorinė visa dalis, tai mažiau buvo pasiekimo judėti. Ar Ingos Mikštaitės nesėkmė tavo manimo sensacingai yra? Kaip, ta prasme, nereikia užkrauti čempionam tos tokios, kad būtinai tu turi pasiekti, nes čia visa kita. Tiesiog galbūt nenusiteikė, gal kažkas, nežinau. Taip, žinoma, gaila tikrai, bet visiems būna ir geriausių. Ačiū.